Sveiki, krepšinio gerbėjai, esu komentatorius Vaidas Čeponis ir vėl jums paanalizuosiu įdomiausias krepšinio rungtynes, pabandysiu nuspėti jų baigtį. Kągi, Eurolygoje paaiškės, kurios 3 likusios komandos žengs į finalo ketvirtą, teisę žaisti ten jau iškovojo Barcelona. Taigi antradienį Pirėjo Olympiakos priims Stambulo Fenerbahčę, serijos rezultatas 2-2. Ir gal kiek ir nustebino Stambulo ekipa reguliariajame sezone užėmusi 8 vietą ir šioje serijoje žaidžianti be savo lyderio Scottie Wilbekino, taip pat nėra aukštaūgio Devino Bookerio ir meta labai rimtą iššūkį reguliariojo sezono nugalėtojams. Fenerbahčės komandai pavyko pristabdyti varžovų lyderį Sašą Vezenkovą, kuris vidutiniškai renka po 14 taškų. Na ir Fenerbahčėje krenta tritaškiai šioje serijoje, taiklumas 42%, Olympiakos tik 36%. Vis dėlto manau, kad pajėgesnė komanda yra Olympiakos ir Pirėjo krepšininkai turėtų įrodyti pranašumą savo aikštėje, jo namie jie žaidžia daug geriau nei svečiuose šį sezoną. Ir šį kartą nuojauta kužda, jog gana užtikrinta pergalė iškovos Graikijos čempionai maždaug 10 taškų skirtumų. Trečiadienį 5 kartą ietis sukryžiuos Madrido Realas ir Belgrado Partizanas. Belgrado ekipoje jau pasirodys Kevinas Panteris, kuris per pirmosius 2 mačus rinko po 23 naudingumo balus ir buvo labai sunkiai sustabdomas. Realas versis be 2 svarbiausių puolėjų, be diskvalifikuoto Geršono Jabuselės ir susižeidusio Gabrielio Deko. Ar neverta pamiršti, jog traumą patyręs ir Partizano žaidėjas Aleksa Abramovičius. Tiesiog nesusitvarko šioje serijoje Belgrado krepšininkai su Valteriu Tavaresu, kuris ketvirtfinalėje sukaupė po 30 ir 30 naudingumo balo. Aišku, Obradovičius yra sumanus treneris, manau, jog 5 serijos mače pavyks Partizanams kiek pristabdyti varžovų Slibiną. Prognozuoju tikrą trilerį ir per plauką prognozuoju, kad dėl to pergalę išplėš Madrido Realas kelių taškų persvarą. Trečiadienį Monako komanda priims Tel Avivo Maccabi ir šioje serijoje yra lygybė. Ketvirtfinalį labai solidžiai atrodo Donatas Motiejūnas, renkantis po 14 naudingumo balų. Maccabi pristabdė Monako superžvaigždę Maiką Jamesą. Jis netaip siautėja kaip daugelį reguliariojo sezono rungtynių. Labai sunku prognozuoti mačo baigti, itin banguotai žaidžia komandos šioje serijoje. Ir Monake manau, kad vyks įnirtinga kova iki paskutinių minučių, galbūt net iki paskutinių sekundžių. Ir mano nuojauta kužda, kad Maccabi vis dėlto parsiveš pergalę ir parsiveš bilietą į Eurolygos finalo ketvirtą ir Tel Avivo klubas triumfuos maždaug 3, 4, 5 taškais. Šią savaitę prasidės ir Lietuvos krepšinio lygos atkrintamosios varžybos. Ir Panevėžio 7bet Lietkabelis reguliariajame sezone užėmęs 4 vietą priims Utenos Juventus klubą gegužės 12 dieną. Serijoje bus žaidžiama iki 2 pergalių, pirmajame čempionato etape 2-1 komandų tarpusavio akistatoje pajėgesni buvo panevėžiečiai ir manau, kad jie yra ryškus šios serijos favoritai. Juve daug nepalyginamai silpniau žaidžia išvykose ir namuose, ir pastaruosius keletą metų Utenos ekipa labai prastai, labai blankiai prastai atrodo Panevėžyje. Pirmiausia, 7bet Lietkabelis, manau, turi pranašumą gynėjų grandyje ir lengvojo krašto pozicijoje. 3 numerio pozicijoje net, kad tipiško lengvo puolėjo gero ir neturi Utenos komanda.
Mano prognozė, jog pirmajame serijos mače 7bet Lietkabelis triumfuos užtikrintai apie 15 taškų skirtumą. Taigi šią savaitę tiek, tai buvo mano komentatoriaus Vaido Čeponio prognozės. Prenumeruokite mano YouTube kanalą, žiūrėkite Euroviziją, Eurolygą ir iki.